Brangiai mano gimtosios šalies krepšinio mylėtojai, sveikiname jūs atvykusius į 30-asias BetSafe LKL pirmenybių atkrintamasias varžybas. Achilo kulnai, klaidos ir varžovų puolime atkovojami kamuoliai. Ryškėja Neptūno žaidime jau pirmąją susitikimo minutę. Deividas Gailius, 5 sekundės atakai. Kairys lieka prie jo. Gailius šokdina varžovą ir pataiko. Deividas Gailius, prie dalyvavęs tų metimus. Kamuolys nesykio net nepalietė lanko. Čia atsakymas į klausimą, kuri komanda pirma pelnys 10 taškų. Stebėti, kad visai be legionierių Klaipėdos Neptūnas, nes Malmonį tiesiog pamiršom. Žygimantas Janavičius veržiasi iki galo. Tikrai ne vienas iš labiausiai pasiteisinusių pirkinių šiame lygos sezone. Margiris, koks gražus perdavimas per nugarą. Vilniaus Rytas kūrė šou, bet Matas Vaitkus tarė, atsiprašau, ne per mano pamainą. Perimtas kamuolys. Metavos 38% taiklumų iš žaidimo. Koks perdavimas jo gėlą Oskarui Pleikiui. Tačiau jie priekyje. Fridriksonas. Gerai užkirto kelią Pleikys Fridriksonui. Uleckas labai gražiai pastebėjo laisvą erdvę. Ir Pirdžiūnas. Janavičius. Iki galo nuo lentos, du taškai. Agresyviai atakuojaus ryto trenerių štabe. Varamas suranda, Masiulis. Labai gala. Nepavyksta sukontroliuoti kamulio. Vilniaus ryto klaida. Džip arenoje girdisi Neptūno 5 fanų skanduoti. Klaipėdos Neptūnas. Baudos aikštelės prieigose Fosteris. Makalumui, Makalumas. Nenorėjo atakuoti iš toli. Tęsiasi ataka Fosteris. Laisvas kaip Lietuva. Lygų 37. Ženkliai geresnis negu varžovų. Apsigino klaipėdiečiai. Matas Jogėla. Nebūna rungtynių, kai Jogėla netlieka dėjimo. Normantas Radzevičius. Pašokdintas Gustys, iš kampo 3 taškai. Na čia net ne pašokdintas, o ir toliau rezultatas it įbestas. Pastarųjų atakų metu Radzevičius po driblingo 3 taškai ir Vilniaus Rytas. Šiandien į krepšį metė vos vieną kartą, pataikyti tada nepavyko. Vaitkus iki galo, Matas Vaitkus. Žaidžia Fonterką atlaikyti, Rokui Kušijui žaidžia jau 24 minutę šį vakarą. Masiulis iš viršaus, plus 10. Leckas prameta iš toli, kova dėl kamulio. Fosteris išnyra su kamuliu, perduoda į Radzevičių ir gytis Radzevičius. Turi šansą sumažinti atsilikimą. Iš toli Matas Jogėla. 2 iš 14, bet būtent Fridriksonas yra labai plačiai žinomas Islandijoje. Jogėla, kokio sudėtingumo metimo. Jogėla tik dabar pakilo nuo galinės linijos. Vilniečiai turėjo kiekybinę persvarą ir galiausiai ją pavertė 2 Evanu. Nori įmesti kamuolį Oskarui Pleikiui. Pleikys išvengia klaidos. Koks kovingumas. Mineikis iš toli. Mineikis. Visi jie po didžiosios pertraukos. 1,5 minutės ketvirtajame kelinyje. Goramas nebirktelėjęs. Rodo šo. Lieka ant parketo 5 prieš 4. Rengia ataką Vilniečiai. Ta ataka jau užbėgė Gyčio Radzevičiaus 3 taškų. Prieš paskutinį minutę tiksi Čip arenoje. Gražiai suranda Normantas Česna Gorba. Jis Neptūno rankose. Šlupčia ir Rokas Gustys. Neptūnas. Garais, jau nebe kuru. 8, neįtikėtina. Apsikynė jau beveik Klaipėdos Neptūnas, bet Markusas Fosteris smeigia 3 taškį. 107-99. Panašu, jog net neberengs savo atakos Klaipėdos Neptūnas. Neberengsime interviu, neberengsime jokių studijų mes. Mes visos.